For no reason. Aš esu pilietis. Olandijos pilietis. Žolę savo skinkit savo darže. Šienaukit žolę. Kad aš čia važiuoju, vat gatve, šitoje gatve. Nejuokim tu tokiam amžiai jaunimo, gerai? Jų patiems galimai reikalavimus, kad ir dabar prieš jūs galimai bus panaudotas ginklas elektrošokas. Pasižiūrėkite, mažai, žydą, ar iš išneką, iš vis. Girti visi, galimai visi girti. Žolė, va, savo darželį. Niekur nieko nejudink, kad važiuosi Vilnius toj. Su psichiatrinėm ligoninėm visoms. Filmą plogai, žinai. Galimai gal agurkų dar atsivežėt. Pasižiūrėkite, mažai, žydą, ar iš išneką. Eikit, čia jums galimai kažkas pasigirdo. Gerai, jūs reputaciją tuoj, jūs šitą tą reputaciją susitvarkysit galimai. Na, dar vienas naujų metinis protokolas buvo užtaisytas elektrošokas. Filmu, gručiną. Yra dalykas tas, kas galimai pasikesinimas į žmogus gyvybę. Einam prie transporto priemonės. Čia yra pareigūnai, kurie dabar galimai priimdėja pareiškimą. Niekur nieko nejudink, kad važiuosi Vilnius toj. Eikit jūs į savo chatą, trobą ir sėdėkit, ten gyvenkit su Linde. Bet čia ne viešoj vietoj, čia šnekėkit. Kas palauk? Visi įrodymai yra viskas. Ką tu debilė vadini? Atsakysi teisme, ką tu čia vadini. Gerai. Galimai neblaivus. Eikit, čia jums galimai kažkas pasigirdo. Pasižiūrėkite, mažinė, žydą, ar iš išneką, iš vis. Skinkit gėlytės, ką jūs norit. Šustrėlino čia. Galimai gal agurkų dar atsivežėt. Jau pasenot, ne tas amžius. Atsakysi teisme. Ką jūs išnekate, iš vis, žiūrėkit, automobilis visas išdaužytas. Nebešnekėkit, rašom pareiškimą ir ant jų pačių, ir ant kitų. Skink, žolė. Galimai neblaivus. Ką čia šnekė? Ką tu čia darysi? Ką tu čia darysi, pasakėjai? Ką tu čia daužysi, sakėjai? Kokios jėtuvos? Niekur nieko nejudink, atvažiuosi Vilnius toj. Taigi teisme susitiksim. Atsakysi teisme.